propaganda šūkių. Labadiena, Sporto TV kanalo žiūrovai, tiesioginė transliacija iš Vilniaus, kur šiandieną jau paskutinė diena, kai vyksta Europos 4 diviziono vyrų žolės riedulio čempionatas ir Lietuvos rinktinė šiandieną kovoja mažajame finale dėl bronzos medalių su Maltos ekipa. Abiejų komandų žaidėjai jau yra aikštėje, raudonos spalvos marškinėliais vilki maltiečiai ir baltai, gelsvai, žalia apranga vilki Lietuvos rinktinės vaikinai. Lietuvos komanda su Malta jau žaidė pogrupio mače, tai vyko pačią pirmąją turnyro dieną ir tas rungtynes 4-2 laimėjo Lietuvos rinktinė. Lietuviai užėmė pirmąją vietą B pogrupėje, jie įveikė Maltą 4-2, taip pat nugalėjo Kiprą rezultatų 3-0 bei 5-1 Suomija. Taigi pogrupėje buvę antri Lietuvos vyrai. Vakar šio čempionato pusfinalyje žaidė su slovakais ir po dramatiškos bei atkaklios kovos pralaimėjo 1-2-3 ir dabar žaidžia mažajame finale. Na, Maltos komanda, kuri užėmė antrąją vietą po lietuvių B pogrupėje, pusfinalyje žaidė vakar su danais ir ten pakankamai ilgai vyko atkakli kova, rezultatas vienu metu buvo 2-1 danų naudai, tačiau rungtynių pabaigoje danai sugebėjo vis dėlto pelnyti dar kelis įvarčius ir šventė galutinę pergalę rezultatu 5-1. Taigi laimėjusios komandos Danija ir Slovakija pusfinalių nugalėtojos po šio susitikimo žais didžiajame finale, o vakar pusfinalyje pralaimėjusios Lietuvos ir Maltos ekipos netrukus pradės kovą dėl trečiosios vietos. Pristatysiu Lietuvos rinktinės žaidėjus, na praškiai visus žaidėjus, kurie yra paraiškoje, kadangi jie pakankamai dažnai keičiasi, taigi vartininkas pirmasis numeris Tomas Mazūra, aikštės žaidėjai antrasis numeris Karolis Asanavičius, trečiasis Domantas Lekys, ketvirtasis Algirdas Jackevičius, penktasis Ernestas Rusiackas, šeštasis Darius Jackevičius, septintasis Vaidotas Kringelis, aštuntasis Julius Bandžiulis, devintasis Jonas Bagdonavičius, dešimtasis Giedrius Griziška, 11-asis Jaroslavas Suchockis, 12-asis Albertas Kušlevičius, 13-asis Arvidas Bilotas, 14-asis Tomas Kušlevičius, 15-asis Žygimantas Balsiukas, 16-asis Vitalijus Rincievičius, 17-asis Tadas Pabijanskas, 18-asis antrasis vartininkas Nikas Andrašiūnas ir komandos vyriausiasis treneris Romualdas Chmieliauskas. Galima laukti šiandien atkaklios kovos. Vakar kalbintas Lietuvos rinktinės vyriausias treneris Romualdas Chmieliauskas neslėpė apmaudo, kad vakar Lietuvos rinktinė vis dėlto pralaimėjo slovakams ir nepateko į finalą, tuo pačiu nepateko ir į aukštesnį trečiąjį divizioną. Tačiau, kalbant realiai, vis dėlto nurimus aistroms, galima pasakyti, kad ir ta vieta, kurią dabar užims Lietuvos rinktinė, na, tarkim, ar trečia ir ketvirtai, tikrai yra nebloga, palygintai, kad tai labai jauna komanda, neturinti tarptautinių varžybų patirties ir pats vyriausias treneris Romualdas Chmieliauskas buvo iškėlęs uždavinį dar prieš čempionatą, patekti į turnyro pusfinalį, tai yra į ketvertuką, na ir dabar, kaip sako, apetitas kyla bevalgant, jau vakar treneris neslėpė apmaudo, kad Lietuvos komanda nepateko į finalą ir nepateko į aukštesnį divizioną. Na, nieko baisaus, Lietuvos komanda vakar tikrai pademonstravo kovotojų savybės, puikų charakterį ir tą pripažino ir treneris po susitikimo, ypač jis teigiamai vertino antrąjį rungtynių kėlinį, kadangi antrajame kėlinyje Lietuvos komanda tikrai žaidė puikiai ir vakar nedaug trūko, kad pačioje mačo pabaigoje lietuviai, kurie atliko ne tris mažus kampinius, būtų pelnę išlyginamą įvartį ir tuomet būtų jau mušami baudiniai, po kurių būtų paaiškėjęs finalo dalyvis. Tačiau slovakai vis dėlto apsigynė ir išsaugojo tą rezultatą. Dabar Lietuvos rinktinės ataka perdavimas į mušimo zoną, tačiau nepavyksta uždaryti niekam iš komandos narių to perdavimo. Dar kartą aštriai žaidžia dabar Lietuvos rinktinė. Na, svarbu yra atsigauti psichologiškai, nes dažnai būna, kad kitas rungtynės dėl trečiosios vietos neturi itin didelės motivacijos ir komandos pralaimėjusios pusfinalio mačus būna kitas ne itin motivuotos ir to noro entuziazmo
galbūt kiek ir trūksta. Sunku pasakyti, kuri komanda, ar Malta, ar Lietuvos rinktinė, šiandieną bus greičiau atsistačiusi po vakarykščių rungtynių, nėra įskaitomas įvartis, nes buvo kamuolys mušamas iš toli, ne iš mušimo zonos. Na, teigia treneris Romaldas Maliauskas, kad bandys atstatyti vyrus, bandys juos užvesti šios dienos susitikimui, nes vis dėlto žaidžiant prie savų žiūrovų, kurių gausų kiekvieną dieną, čia trečioji vieta tikrai būtų geras pasirodymas, nors formaliai tik pirmos dvi vietos yra labai svarbios, nes būtent pirmąją ir antrą vietą sužėmusios komandos, tai yra Danija ir Slovakija, pateks į aukštesnį trečiąjį divizioną. Kol kas apylygis žaidimas, dabar svečių ataka, Bonello, perdamas į dešinį kraštą, yra patyrusių žaidėjų ir Maltos komandoje, na, pažiūrėjau šių žaidėjų amžiaus vidurkis, tikrai yra vyresnių, tarkim, Keitas Čiklūna, 35 metai, vartininkas Ramonas Širkopas, atsarginis vartininkas, 32, yra po 29 metus, Josepas Kušeris, yra ir kitų žaidėjų patyrusių, Lietuvos komandoje, kaip jau minėjau vakar, du žaidėjai yra sulaukę 30, tai 31 metų Ardos Rudomino, tai yra daugkartinių Lietuvos čempionų žaidėjas Vitalijus Rincevičius ir taip pat Vilnietis, kuris atstovauja Šiaulių Klevo komandai Lietuvos čempionate, Jaroslavas Suchockis, jam 30 metų, visi kiti yra gerokai jaunesni, po 23, 4 metus, yra ir dar jaunesnių žaidėjų, taigi tikrai labai jauna perspektyvi komanda ir tikrai, jeigu pavyks išlaikyti šios ekipos brandalį, galima tikėtis po metų dviejų ši Lietuvos komanda žais jau nebe ketvirtajame, o kažkuriame iš aukštesnių divizionų. Nu, tarkim, šio čempionato vienas rezultatyviausių žaidėjų, Lietuvos ekipos vienas iš lyderių, na, pagal įmuštus įvarčius ir iškiai pirmauja, Žygimantas Balsiukas iš Širvintų klubo, vos yra 18 metų ir šiame čempionate jis yra pelnęs jau 5 įvarčius. Lietuvos rinktinės ataka, Kušlevičius, perdavimas į priekį, jungiasi ir Asanavičius, dešiniuoju kraštu, jis bando apžaisti varžovą, deja nesėkmingai, prarastas kamuolys ir dabar jau Maltos ekipos ataka, Bonello, nesėkmingas bandymas pramesti kamuolį į priekį, Balsiuko perdavimas į priekį, čia Lekys, Kringelis, perdavimas į mušimo zoną, čia jau karaliauja svečių komandos gynėjas Dimešas. Gan greitai perina iš gynybos į puolimą, abiejų komandų žaidėjai, na, pakankamai gerai, jau pažįsta vienas kitos šios komandos, vis dėlto tai yra jau penktasis susitikimas tiek Maltos, tiek Lietuvos rinktiniai, čia Vilniuje vykstančiame Europos ketvirtojo diviziono čempionate, taip pat šios komandos, kaip minėjau, žaidė jau kartą tarpusavyje, taigi jau buvo galima išanalizuoti pakankamai ir vienos, ir kitos ekipos žaidimą. Na, galbūt ir visiškai štai kokia pavojinga situacija, tiesa, pavyksta mūsų komandai apsiginti, tiesa, kamuolį kontroliuos Maltos ekipa ir tęs savo ataką. 6 minutės komanda sužaidė šiame susitikime, kuriame kovojama dėl bronzos medalio, tai yra mažasis finalas ir kol kas rezultatas lygus 0-0. Na, turbūt vertinant visko objektyviai, Slovakija ir Danija vis dėlto yra pagal potencialą stipriausios šio diviziono komandos ir tai, kad jos abi pateko į finalą ir po šio susitikimo žais finale ir tai, kad jos pateko į aukštesnį divizioną, turbūt realiai žiūrint logiškai ir dėsninga, nors norėjosi, kad vakar mūsų šalies vaikinai pateiktų savotišką malonę staigmeną ir nugalėtų, tačiau vis dėlto tenka pripažinti, kad Slovakai labai galinga ekipa, puikiai subalansuota, patyrusi, fiziškai stipri ir tas garbingas pralaimėjimas vis dėlto vertas pagyrimo, nes tikrai netaip lengva rungtyniauti su tokio kalibro komandomis Lietuvos ekipai, kurios pagrindą sudaro labai jauni ir dar nedaug tarptautinio patyrimo turinti žaidėjai. Jau kalbėjau, kad Lietuvos rinktinėje rezultatyviausias šiame čempionate yra Žygimantas Balsiukas, Širvintų klubo žaidėjas, jis pelnęs yra 5 įvarčius, svečių komandoje išsiskiria Žuanas Sarsija, 25 numeris, jis yra įmušęs 3 įvarčius ir Žuanui Sarsijai 22. Lietuvos rinktinė permeta kamuolį, Tomas Kušlevičius, dešiniuoju kraštu, perdavimas į mušimo zoną. Išmuša iš zonos kamuolį svečiai, tačiau Asanavičius su juo, keičiama atakos kryptis. Vėl bandymas įmesti kamuolį į mušimo zoną, bet čia
geras padėtis susimė Maltos komandos žaidėjai, apsigina ir dabar jau dešiniuoju kraštu rengia savo ataką. Williamsas, pražanga prieš jį, taigi kamuolį toliau kontroliuoja Maltos ekipo žaidėjai. Plačiai rungtyniauja abiejų komandų nariai. Pakankamai greitas žaidimas vyksta dabar, bet jeigu mes kalbėsime apie pavojingas progas, jų kol kas beveik nebuvo. Na dabar driblingo subtilybės demonstruoja dar vienas 18-metis, Karolis Asanavičius. Prieš jį prasižengta ir Lietuvos rinktinės ataka dešiniuoju kraštu įsiveržiama į mušimo zoną ir čia jau prarastas kamuolys ir tęs savo ataką, tiksliau pradės savo ataką Maltos komandos žaidėjai. Metamas kamuolys tolin, čia tiksliai žaidžia Balsiukas. Minėjau, žaidėjas, kuris pelnės jau 5 įvarčius šiame čempionate. Geras perdavimas. Na ir dabar šiek tiek per stipriai gal buvo siūstas kamuolys. Bagdonavičius buvo mušimo zonoje, bet nepavyko taip, kaip norėjo pastatyti lazdos, kad nukreipti kamuolį vartus. Nes jeigu kamuolys skrieja vartus ir niekas neliečia žaidėjų būnančių mušimo zonoje, tai įvartis, suprantama, nėra įskaitomas. Dar viena pavojinga taka, vėl šiek tiek per stiprus perdavimas, nespėja Pabianskas prie kamuolio, tačiau Lietuvos rinktinės žaidimas gerėja, lyginant su rungtynių pradžia, ir dabar jau matome, kad didėja spaudimas Maltos ekipai, ir Lietuvos rinktinės žaidėjai vis dažniau ir dažniau svečiuojasi prie Maltos ekipos vartų. Grima perdavimas jam, jis dešiniuoju kraštu veržiasi, tačiau nesugeba išlaikyti kamuolio ir mūsiškiai jį perima, bei bando greitą ataką surengti tol, kol nespėjo grįžti Maltos gynėjai į savo gynybinės funkcijas. Albertas Kušlevičius, Vilniaus Ardo Ordominos žaidėjas, na, jie yra broliai, Tomas Kušlevičius ir Albertas Kušlevičius, abu stovauja daugkartiniam Lietuvos čempionų Vilniaus Ardo Ordominos klubui. Tris žaidėjus yra delegavęs šis klubas Lietuvos rinktinė, daugiausia 8 Širvintiškių klubas Inta Baltic Championships. Lietuvaičio taka, perdavimas į mušimo zoną, čia puiki proga, na galbūt ir dabar bereikalingas, tas buvo antrasis perdavimas, buvo galima bandyti smūgiuoti kamuolį į vartus, bet nieko nepakeisi, reikia rengti dar vieną taką, dabar iniciatyva perina Lietuvos rinktinės žaidėjų pusėn, žiūrovai juos ragina ir Lietuvos rinktinės žaidimas, kaip jau minėjau, pastaruoju metu tikrai gerėja, spaudimas didėja Maltos ekipai ir kaip dažnai įprasta sakyti tokiais epizodais, kad įvartis bręsta. Gražina kamuolio žaidimą Algirdas Seskevičius. Iškart nieko nelaukdamas, smagiuoja į priekį, tačiau vėlgi niekas neliečia kamulio žaidėjų buvusių mušimo zonoje, todėl suprantama, kad įvartis nėra įskaitamas. Prabėgo jau daugiau nei 11 minučių. Teritorinė, sakyčiau, ir žaidybinė persvara, nežymė, tačiau turi Lietuvos rinktinės žaidėjai, jie atakuoja aštriau, bet tokių 100% progų kol kas mūsiškiai nesukūrė ir svečių komandos vartininkui Emilė Borgui kol kas neteko pademonstruoti savo meistriškumo, taip pat kol kas sąlyginai nuobodžiauja vartuose ir mūsų komandos pagrindinis vartininkas Tomas Mozūra, nes praktiškai prie jų vartų nebuvo nei vieno kiek pavojingesnio epizodo. Mūsiškio taka, Rincevičius ir vėl nepavyksta apžaisti varžovo. Pirmajame susitikime, kai šios komandos žaidė čempionato startė, pirmasis kėlinys pasibaigė Maltos ekipos naudai 1-0, tuomet 26 minutė įvartį įmušė Williamsas, bet po pertraukos žaidimas pastebimai pagerėjo, du kartus Žygimantas Balsiukas, po kartą Darius Jackevičius ir Julius Bandžiulis pelnė įvarčius ir mačo artėjant prie pabaigos. Rezultatų 4-1 pirmavo Lietuvos rinktinė, bet paskutinėje mačo minutė svečių komandos žaidėjas Arsija, Žuanas Arsija sušvelnino rezultatą ir
rungtynės baigėsi rezultatų 4-2 Lietuvos komandos naudai. Lajenas prie kamulio, perdavimas arčiau mušimo zonos, ne. Rungtynių arbitrai prašo pakartoti smūgį nuo 23 metrų linijos. Netgi parodo vietą, kur buvo, iš kur reikia gražinti kamulį žaidimą. Vėl Lukas Plajenas. Nėra atakos tęsinio, taigi tenka vėl pačiam būti su kamuliu. Jis tą kamulį praranda, perėmė kamulį Rincevičius ir bandymas atlikti perdavimą į priekį baigėsi nesėkmingai. Vėl priversti gintis mūsų rinktinės žaidėjai, vėl niekas į žaidėjų neliečia kamulio ir į žaidimą gražina mūsų ekipa Karolis Asanavičius. Yra erdvės dešiniajame krašte, techniškas greitas šis žaidėjas. Per toli atleidžia kamulį, tačiau viskas gerai, išlaiko jį savo kontrolėje, Rincevičius. Bilotas. Rusiackas. Rusiackas su kamuliu, perdavimas į mušimo zoną, čia gali būti pavojinga. Du mūsų rinktinės žaidėjai. Lukas nesiskiria su kamuliu Lietuvos rinktinės vyrai, jie rengia savo atakas ir dabar kolektyvinių pastangų dėka bando apginti savosius vartus Maltos rinktinės nariai. Dešiniuoju kraštu rengia pavojingas atakas mūsiškiai, čia aktyvus, itin aktyvus, 18-metis Žuvėdros Tauro žaidėjas Karolis Asanavičius. Jo marškinėliai pažymėti antruoju numeriu. Vėl mus iškite savo taką. Bilotas. Asanavičius. Bilotas. Perdavimas į mušimo zoną. Čia pavojinga situacija. Ir mažasis kampinis. Pirmasis mažasis kampinis šios dienos rungtynėse. Na, vakar galima prisiminti tuos tris pailiui mažuosius kampinius, kai jau praktiškai pasibaigus laikui Lietuvos rinktinė turėjo, na, sakyčiau, visiškai realius šansus bent kartą nuginkluoti Slovakijos ekipos vartininką ir išlyginti rezultatą. Tuomet būtų buvę mušami baudiniai ir būtų neaišku, kas laimėjo ir kas patekė į finalą. Tačiau dėja, tie paskutiniai mažieji kampiniai neatnešė taip norimo įvarčio ir rungtynės mūsiškiai pradomėjo minimalių skirtumų 2-3. Dabar žiūrėsime, kuo baigsi šis mažasis kampinis. Žiūrovai skanduoja Lietuva, Lietuva. Ta kartą mažasis kampinis, kadangi koja sužaidė vienas iš Maltos komandos žaidėjų, taigi antrasis mažasis kampinis. Šios dienos susitikime Maltos komanda kol kas neusidirbo ne vieno mažo, o lietuvaičiai jau atlieka antrą mažą kampinį ir vėl bandysime žiūrėti, kaip seksis jį realizuoti. Stabdomas kamuolys, neblogas metimas ir įvartis. Pirmasis įvartis krenta į vartus, Žygimantas Balsiukas. Rezultatyviausias žaidėjas pelno savo šeštąjį įvartį. Taip, labai sėkmingai buvo atliktas šis smūgis, prispaustas kamuolys prie dangos, gerai sustabdytas ir iš mušimo zonos Žygimantas Balsiukas. 18-metis Širvintų Intos Baltic Champion klubo narys pelno įvartį ir po Žygimanto Balsiuko įvarčio rezultatas 1-0 Lietuvos rinktinės naudai. Na, minėjau, kad bręsta įvartis, jau susidarė toks įspūdis, kad Lietuvos rinktinė pradėjo tiesiog lipti ant varžovų ir tą iniciatyvą jie vis dėlto sugebėjo paversti įvarčiu, kol kas visiškai neblogai, iš dviejų mažųjų kampinių realizuotas vienas, tai yra 50% realizacija, tai yra labai aukšta bent jau kol kas. Ir tai, kad lietuviai pelnė pirmą įvartį, tikrai yra gerai, na, buvo galbūt ir kiek baiminamasi, kad galbūt kiek bus ir demotyvuoti mūsų rinktinės žaidėjai po vakar labai apmaučiai pralaimėto pusfinalio mačo slovakams, tačiau nieko panašaus, sugebėjo mūsų vyrai atsigauti ir dabar jie pelnė pirmą įvartį, pirmauja rungtynėse dėl trečiosios vietos. Dar viena greita ataka, gali būti dešiniuoju kraštu, Darius Jackevičius. Išsaugo kamulį savo kontrolėje, neblogas perdavimas, bet čia Brokas stabdant kamulį, Jonas Bagdonavičius nesėkmingai stabdė kamulį, jis atitenka svečiams ir Keitas Čiklūna. Sarsija. Kol kas labai aktyviai nepresinguoja mūsiškį varžovų, nėra ir būtinybės, kol kas viskas klostosi neblogai.
pirmaujame 1-0 ir kontroliuojame, sakyčiau, žaidimo gėjas savo rankose. Maltos ataka gali būti pavojinga, neblogas perdavimas į priekį ir čia sėkmingai žaidžia Algirdas Jaskevičius, tiesiog varžovui nuo lazdos numuštas kamuolys nuo Tomo Dežovanio. Mūsiškiams atitenka kamuolys ir Lietuvos rinktinė pradės naują savo ataką. Įpusėjo pirmoji rungtynių pusė. Lieka žaisti jau mažiau nei 17 minučių, taigi žaidžiami du keliniai po 35 minutės. Ir kol kas vienintelis Žygimantas Balsiukas šiandieną sugebėjo pelnyti įvartį. Ir Lietuvos rinktinė pirmauja kol kas minimalių skirtumų 1-0. Svečių ataka gali būti pavojinga, tačiau netikslus perdavimas. Kova dėl kamulio. Laimė ją Maltos ekipo žaidėjai. Ir čia gali būti pavojinga. Pavojus prie vartų, tačiau niekas neuždaro šio smūgio. Iš už šoninės linijos gražins kamulį į žaidimą Algirdas Jaskevičius. Na, čia klaida ir kamulys atitenka maužiai suklydus, atitenka svečiams Bonelo. Kamerelis. Ir dabar jau Lietuvos rinktinės kontrolėje bus kamuolys. Apsikeitė netiksliais perdavimais abiejų ekipų riedulininkai. Klysta varžovai, mūsiškiai perėmė kamuolį, Bagdanavičius. Perdavimas į priekį Kušlevičiui. Šis nesugeba išlaikyti kamulio, na dabar bando presinguoti šiek tiek arčiau, prieiti prie varžovų mūsų rinktinės žaidėjai ir kol kas Maltos ekipai nelabai sekasi reksti atakas, ilgiau kamulio maltiečiai nesugeba kontroliuoti, jie gan greitai praranda, 2-3 perdavimai ir kamulys vėl atitenka mūsų komandos žaidėjams. Vėl išleistas kamulys uždirbi, šį kartą suklysta lygiai vietoje Tomas Dežavanis. 16 metų žaidėjas. Mūsiškio ataka. Neužsikabino už kamulio Tomas Kušlevičius. Mintis buvo nebloga. Padėkoja jis komandos draugui už tą tikrai, sakyčiau, neblogą perdavimą. Maltos komanda rengia savo taką. Grįna. Šimo zonoje kamuolys ir čia varžovas žaidžia koja, taigi kamuolys atitenka mūsų rinktinį. Labai greitai mūsiškiai bando įvesti kamuolį žaidimą ir surengti greitą ataką, tačiau to padaryti nepavyksta. Dabar jau maltiečiai grįžta prie savųjų vartų. Vėl bandymas simesti kamuolį Tomui Kušlevičiui. Ne visiškai tiksliai. Dežovanis. Ir klysta. Klysta Maltos žolės riedulininkai, kamuolys atitenka Lietuvos komandai, kuri nuo 23 metrų linijos pradės savo ataką. Mažiau nei 14 minučių komandoms lieka dar žaisti. Pirmoje rungtynių pusėje, kol kas minimalia persvara, 1-0, pirmauja Lietuvos rinktinė, kuri ir toliau turi iniciatyvą, tačiau ypatingai pavojingų progų prie maltiečių vartų bent jau pastaruoju metu nekuria. Dar viena ataka, Jaskevičius. Perdavimas į mušimo zoną. Čia norėjo mažų kampinį mūsiškį, tačiau mačo arbitras neižvelgė nieko, kas būtų suteikę šansą duoti mažą kampinį. Pražanga, na, stumtelio, akivaizdžiai stumtelio į nugarą. Dabar Lukas Plajenas, mūsų komandos žaidėja Algirdą Jaskevičių. Šimo zonoje kamuolys, tačiau per toli jis atšoka nuo Tomo Kušlevičiaus lazdos ir teks gražinti kamuolį iš užšoninės linijos. Ne visiškai tiksliai, tai daro mūsiškiai, bet iškart klaida atsako ir Maltos komanda. Julius Bandžiulis gerai perskaitė varžovų sumanimą, tačiau dabar jau greita Maltos ataka, dešiniuoju kraštu.
rengia savo taką ir po ilgos pertraukos Tomas Mazūra. Lietuvos rinktinės vartininkas buvo priverstas kibti darbą, tačiau tokio aukšto lygio vartininkui tai tikrai nebuvo pavojingas momentas. Prasčiausiai jis numušė kamuolį koja toliau nuo mušimo zonos ir likvidavo svečių komandos ataką. Maltos ataka. Kirvaju kraštu. Dežovanis. Perdėmės Čiklūnai. Šis atgal Plajenui. Keičiam atakos kryptis. Kamerėlis. Dabar kiek ilgiau kamuolį kontroliuoja svečiai, bet tai daro savo vartų prieigose ir pagaliau jie suklysta. Nepasinaudoja tą klaidą. Mūsiškiai. Balsiuko nevisiškai tikslus perdavimas. Ir svečių ataka kairiuoju kraštu. Tomas Dežovanis. Jį persiukėja Kringelis. Gali būti pavojinga. Artėja prie zonos, mūsiškių zonos svečiai, bet mūsiškiai apsigina ir vėl iškart bando sureksti greitą išpuolį. Tomas Kušlevičius su kamuoliu. Palieka kamuolio grąžinimo procedūrą Domantui Lekiui. Algirdas Jaskevičius. Balsiukas. Neblogas perdavimas Fabijanskui. Zonoje kamuolys, bet iš to kol kas naudos nepavyksta išpešti, nes tiksliai sužaidė gynyboje. Maltos žolės riedulininkai likviduoja pavojų. Per aukštai pakelta lasda, negalima tai daryti pagal taisyklės, taigi kamuolys atitenka Maltos komandai. Iki rungtynių pertraukos komandoms žaisti lieka lygiai 10 minučių, kol kas minimalia persvara 1-0, Lietuvos rinktinė pirmauja prieš Maltos nacionalinę rinktinę. Neapdorojo kamulio dabar Grima, tačiau mūsiškiai prasižengė ir žalia kortelė, tai yra 2 minutės Tomui Kušlevičiui. 2 minutės mūsiškiai rungtyniaus dabar aikštėje turėdami vienu žaidėju mažiau. Nepavojingas šis tolimas smūgis. Žvilgsniu ramiai palydė Tomas Mazūrą skrėjantį šalia vartų kamuolį ir dabar mūsų iškiam suprantama, skubėti nėra prasmės. Viena, kad mes pirmaujame, o antra, kad mes rungtyniaujame mažumoje, nes 9 nuobaudos yra užsidirbęs Tomas Kušlevičius. Vartininkas dabar pažiūrė taisyklės, už zonos išėjęs, už mušimo zonos, atmušė kamuliuką ir tiesiog padovanojo mažą kampinį Lietuvos komandai, taigi dovanėlė, kurią galima pasinaudoti ir nubausti už taisyklių nežinojimą svečių komandos vartininką Emilė Borga, 22 metų vartininkas, suklydo akivaizdžiai ir dabar mūsiškiai trečią mažą kampinį atliks prie Maltos komandos vartų, prie kamulio Karolis Asanavičius. Ir kol kas iš 2 pavyko vieną realizuoti, taigi norisi palinkėti ir dar toliau taip sėkmingai realizuoti mažus kampinius, tačiau klaida stabdant mažą kamulį, pasimuša Žygimantui Balsiukui kamuolys į koją. Ir čia rungtynių arbitras įspėja Julių Bandžiulį, kad šis paliktų kamuolį, nemuštų toliau po švilpuko, nes priešingų atveju gali užsidirbti tarkim žalią kortelę ir sėsti porą minučių priverstinio poliso. Čia vėl pavojinga Maltos ataka, tačiau iš aštraus kampo Jonatanas Borgas smugiuoja labai netiksliai ir tuo viskas ir baigėsi.
Pasirodo aikštėje jau Tomas Kušlevičius, taigi baigėsi tuos 2 minutės nuobaudos. Abi komandos rungtyniauja pilnų sudėčių. Nusiškiu taka, iškart Kušlevičius išėjęs būtent nuo nubaustųjų vietos, pakilęs nuo kėdės, gauna perdavimą, bet netiksliai apdoroja tą kamuolį ir jis atitenka Maltos komandai. Kiek daugiau nei 7 minutės iki pertraukos, 1-0, pirmauja Lietuvos ekipa. Ir kol kas Lietuvos rungtynės žaidimas šiandieną tikrai yra neblogas. Visiškai neleidžiama svečiams kurti pavojingų momentų, nei vieno mažo kampinio nebuvo prie Lietuvos rinktinės vartų, na, galbūt kiek ir trūks aštrumo polime, bet jeigu kalbant apie gynybą, tai Lietuvos rinktinė tikrai žaidžia patikimai ir neleidžia visiškai nieko prie Tomo Mazūros ginamų vartų kurti pavojingų momentų. Išnuoju kraštu, Rusiackas, kairiasis kraštas dabar. Čia kova dėl kamulio, susikreižiuoja lazdos mušimo zonoje, bet kamulys mačio arbitro nuomonė atitenka Maltos ekipai. Neblogai dabar kištelį lazdą, Pabijanskas ir nepavyksta svečiams atlikti tolimo ilgo perdavimo. Maltos ataka, Kalėja, perdavimas į kraštą, Šiklūna. Dežavanis. Dežavanio perdavimas į mušimo zoną. Čia buvo vienas iš jo komandos draugų, Jonatanas Borgas, tačiau jis neapdorojo kamulio ir mūsiškio taka, nelabai sėkmingai pakeltas kamuolys ir padovanotas jis svečiams. Tiesa, ta dovana maltiečiai nepasinaudoja, o pe to dar taisyklės pažeidžia Tomas Dežavanis, 18 metų sportininkas. Albertas Kušlevičius prie kamulio. Ir vėl klaida, stabdant kamulį, šį kartą Algirdas Jaskevičius. Žaidžia ne visiškai tiksliai, nu, sunku pasakyti, galbūt ir danga nėra visiškai lygi. Kai kurie riedulininkai sakė, kad būtent tame krašte, kuris yra į kairę nuo mūsų kameros, nėra visiškai lygiai aikštė ir kai kada stabdant kamuoliuką, jis kiek netikėtai pašoka. Svečių atsakas. Tantis. Ten savo taką Maltos ekipa. Jau mažiau nei 5 minutės, lieka iki pertraukos, taigi laikas nenumeldomai bėga. Ir dabar svarbu besibaigiant pirmąjį rungtynių pusėjį. Žaisti tiksliai, tačiau mūsiškiam žaisti tiksliai, tačiau to nereikia daryti, nes lygioje vietoje klysta maltiečiai ir mūsų ataka Sanavičiui nepavyksta apžaisti varžovotis. Jis pažiūrė taisyklės, konkrečiai Markas Kamirelis, svečių komandos kapitonas. Su skarele žaidžia šis 29 metų kapitonas, taigi labai lengva pažinti. Jis kaip tik dabar su kamuliu. Čia per nelygų užsižaidžia, bet koja liečia Darius Jaskevičius kamuolį, jis gražinamas Maltos komandai. Ir pietiečiai tęs savo ataką. Sarsija. Dešiniuoju kraštu. Neblogas perdavimas į priekį. Svečių ataka užgesta. Puikiai žaidžia gynyboje mūsiškiai. Asanavičius. Praranda kamulį prieš Dežavanį, galbūt ir per daug bandė individualiai viską įspręsti jaunasis Karolis Asanavičius. Dabar jau reikia gintis nuo svečių atakos. Dešiniuoju kraštu bandė mesti kamulį aikštelę Kalėja, tačiau mūsiškiai apsiginė ir bando rengti greitas atakas, bet kol kas trūksta šiek tiek tikslumo atliekant perdavimus ir nepavyksta surengti greitų atakų, kuriuose tikrai būtų galima užklupti ne visiškai pasiruošiusius gynybinėms funkcijoms Maltos komandos žaidėjus. Pabijanskas, atsiprašau, tai buvo Kringelis. Bandymas įsiveržti į zoną. Dabar atviras žaidimas, be aikštės vidurio praktiškai vyksta susitikimas. Tai viena, tai kita komanda stengiasi labai greitai perėti iš gynybos į puolimą ir užklupti varžovus ne visiškai pasiruošiusius gynybinėms veiksmams. Kol kas tai neduoda vaisių, bet nebūtinai taip turi tęstis visą laiką ir galbūt mes dar išvysime įvarčių ir pirmoji rungtynių pusėje, kur ji tiesa jau artėja prie pabaigos ir lieka žaisti kiek daugiau nei 2,5 minutės.
Jackevičius. Nėra palaikymo, vienas tarp šešių žaidėjų, tiksliau dviese kartu su savo broliu Dariu Jackevičiu ir dviese prieš šešis kažką nuveikti yra be galo sunku. Dabar jau gausesnės Lietuvos rinktinės žaidėjų pajėgos, varžovo aikštės pusėje, Bogdanavičius, metamas kamuolys į zoną ir mažasis kampinis, liečia kažkurį žaidėjas koja kamuolį, taigi jau ketvirtas. Ketvirtas mažasis kampinis prie Maltos komandos vartų, maltiečiai kol kas neatliko nei vieno mažo, mūsiškiai dabar atliks ketvirtą. Jau prasidėjo prieš paskutinioji pirmosios rungtynių pusės minutė ir kaip įprasta 18-metis Karolis Asenavičius, Vilniaus Žuvėdros Tauro komandos narys, prie kamuoliuko, įvartį, skanduoja žiūrovai. Yra ir su trispalve žmonių atvykusių palaikyti lietuvaičių, tai tikrai smagu, kad turi palaikymą Lietuvos vyrai. Ir čia smūgis, reikalingas smūgis į vartus, tai buvo metimas, neblogas metimas, tačiau tiesiasi taka, dar kartą mūsiškiai nesiskiria su kamuoliu ir labai pavojinga taka, tačiau šalia vartų, visiškai šalia vartų skrieja kamuolys po Ernesto Rusecko smūgio. Taip, visiškai neblogai, gal ir ne pirmų, ne antrų smūgių, tačiau vis dėlto buvo užsitęsusi mūsiškio taka, nes, kaip žinia, tik keturi žaidėjai besignančios komandos per mažąjį kampinį yra savo aikštelėje ir kiti yra ties vidurio linija ir gali bėgti ją tik po to, kai žaidėjas pamuša paliečia kamuolį, kuris atlieka mažąjį kampinį. Dabar jau reikia gintis, prasidėjo paskutinioji pirmosios rungtynių pusės minutė, svečių ataka. Pažiūrėčia taisyklės Maltos komanda ir mūsų rinktinė žaidėjai bando atlikti greitą ataką, įmesti kamuolį į priekį skubėjusiam Dariui Jackevičiui, tiesa sėkmingai sužaidžia gynyboje Maltos žaidėjai ir jie dabar su kamuoliu paskutiniosios 25 sekundės pirmoje rungtynių pusėje, priminsiu, kad vienintelį įvartį pirmoje rungtynių pusėje šiame susitikime pelnė rezultatyviausias Lietuvos rinktinės žaidėjas, širvintiškis Žygimantas Balsiukas ir mūsiškiai pirmauja 1-0 rungtynėse dėl trečiosios vietos su Maltos nacionalinė rinktinė. Paskutiniosios sekundės ir Aidis sirena skelbinti, kad baigėsi pirmoji rungtynių pusė tarp Lietuvos ir Maltos. Kol kas viskas gerai, mes pirmaujame rezultatų 1-0 ir rungtynių pertrauka. Sporto TV tęsia tiesioginę transliaciją, kur netrukus prasidės antroji rungtynių pusė tarp Maltos ir Lietuvos nacionalinių vyrų žolės riedulio rinktinių. Kol kas viskas neblogai, 1-0 Lietuvos rinktinė pirmauja prieš Maltą ir yra šiek tiek arčiau bronzos medalių. Būtent mažajame finale sustinka šios dvi komandos, pasibaigus šiam susitikimui. Didžiajame finale žais Danai ir Slovakai, kurie vakar pusfinalyje nugalėjo atitinkamai Maltą ir Lietuvą ir pateko į didį finalą, pateko ir į trečiąjį divizioną. Na, o šios rungtynės tarp Lietuvos ir Maltos, tai yra rungtynės dėl trečiosios vietos. Suprantama, kad trečioji vieta jau nėra tokia svarbi kaip pirma ir antra, nes nėra jau galimybių patekti į aukštesnį trečiąjį divizioną, tačiau rungtyniaujant, kaip minėjau, namuose, trečioji vieta tikrai būtų puikus pasirodymas Lietuvos komandai ir būtų tikrai malonu užbaigti pergalingo akordu tą ketvirtą Europos čempionato divizioną. Lietuvos rinktinė vilki žaliai balta apranga, Maltos komanda žaidžia raudonas spalvos apranga, na ir šios komandos jau žaidė pogrupio mačą ir pačią pirmą čempionato dieną 4-2 tokiu rezultatu Lietuvos rinktinė nugalėjo Maltos komandą, tačiau teko vakar kalbėti su Lietuvos rinktinės treneriu Romualdu Chmeliausiu, kuris teigia, kad nebus lengva šiandieną su Malta, nes visų pirma, vakar lietuvaičiai labai apmaudžiai pralaimėjo vienu įvarčiu slovakams, nepateko į finalą, na, bet to ir ta pačia komanda vieno čempionato metu, kaip teigia dauguma sporto ekspertų, yra sunku nugalėti du kartus paeiliui, todėl šiandieną nėra taip paprasta.
O čia klysta Maltos komandos vartininkas ir vėl antrą kartą jis žaidžia taip pat. Neteisingai atmuštas kamuolys jau už zonos, už mušimo zonos ir vėl mažasis kampinis. Panaši situacija buvo ir pirmoje kėlinio pabaigoje, dabargi nepasimokė iš klaidų Emilė Borgas, svečių ekipos vartininkas ir penktasis mažasis kampinis prie svečių ekipos vartų. Pirmoje rungtynių pusėje keturi maži kampiniai buvo daromi prie maltiečių ir ne vienas nebuvo atliekamas prie lietuvaičių vartų. Vėl prie kamulio Karolis Asanavičius. Dabar kiek kitaip sužaidžia mūsiškiai. Štai, kokia puikia taka. Na, daro taip ir Eurolygos komandos, tarkim, kai žaidėjas mušantis kamulį iškart po to gauna perdavimą iš to žaidėjo, kuris prispaudžia kamulį, taigi panašiai dabar bandė sužaisti ir visiškai neblogai buvo viskas daroma. Sanavičius gavo laikų perdavimą, įbėgęs į mušimo zoną, tačiau jo perdavimo jau niekas iš komandos draugų, kaip sakoma, neuždarė. Taigi, iš principo, visiškai logiškai ir tikrai neblogai buvo sumanyta, tiesa, šiek tiek tiksliai realizuotas sumanimas, bet reikia pagirti Lietuvos rinktinės vyrus, kad jie žaidžia gan universaliai, ne taip tiesmukiškai stabdo kamuolį ir meta iš toli, vis dėlto yra deriniai, tai yra ir trenerių štabo nuopelnas, ir patys žaidėjai, suprantama, įgauna tą patyrimą žaisdami Europos turnyruose. Na, turiu menį, kad ir Širvintų Inta Baltic Championships ir Vilniaus Žuvėdra Ardas dalyvauja Europos trečiajame pagal pajėgumą klubinių komandų divizione ir Ardas kitą sezoną netgi žais antrajame pagal pajėgumą. Taigi tikrai kyla Lietuvos vyrų žolės riedulio lygis, jeigu mes moteris buvome įpratę matyti netgi tarp elitinių Europos komandų ir tarkim Šiaulių komanda dalyvaudavo ir tuometinės Tarybų sąjungos pirmenybėse ir po to šiauliečių pagrindų moterų buvo rinktinė formuojama. Tiesa, šiandien vėlgi Lietuvos rinktinė žaidžia, kaip tik dabar turėjo prasidėti 14 val. Lietuvos laiku rungtynės su Rusija dėl patekimo į antrąjį divizioną, būtent lemiamas maršas, nes Kroatijoje vyksta tuo diviziono varžybos ir Lietuvos rinktinė turi 7 taškus, Rusijos rinktinė turi 9 ir jeigu šiandien, tarkim, Lietuvos moterų rinktiniai pavyktų iškovoti pergalę, lygiosios tenkina Rusija, bet jeigu pavyktų iškovoti pergalę prieš Rusiją, tai Lietuvos moterų rinktinė pakiltų vienu divizionu aukščiau. Na, o čia Vilniuje Lietuvos vyrų rinktinė turi visiškai realius šansus užimti 3 vietą ir pasidabinti bronzos medaliais 4 pagal pajėgumą Europos vyrų divizione. Balsiuko perdavimas į priekį. Nepavyksta prie kamuolio suskupti Kringeliui. O čia Maltos komandos ataka. Grima. Dešiniuoju kraštu. Veržiasi šis 22 metų žaidėjas. Čia pavojinga. Mušimo zonoje kamuolys. Gali būti labai pavojinga. Ir pirmasis mažasis kampinis. Kol kas 5-1 pagal mažuosius kampinius. Pirmauja Lietuvos komanda. Iš 5-1 išnaudojo mūsiškiai, realizavo įvarčių, tai buvo pirmajame kelnėje, kai pasižymėjo Žygimantas Balsiukas. Ir dabar pirmasis bandymas pasižymėti svečiams po mažojo kampinio, prie kamulio skuba Šaunas Grima. Tas pats žaidėjas, kuris ir uždirbo mažąjį kampinį, dar žiūrėsime, kaipgi seksis svečiams atlikti namų darbus. Švilpimas tribūnose. Metimas į vartus ir priverstas skipti darbą. Bene rimčiausias momentas per tą sužaistą laiką prie Lietuvos rinktinės vartų ir Tomas Mazūra šį kartą gelbėjo savo komandą, nors tenka pripažinti, kad nebuvo jau labai klastingas smūgis. Taip, galima po tokių smūgių ir pelnyti įvarčius, bet vartininkas Tomas Mazūra šio čempionato metu pademonstravo ir didesnius gebėjimus, kai atremdavo, sakyčiau, žymiai sudėtingesnius įvairių komandų žaidėjų smūgius. Ir dabar ir neseniai kampinį bandęs, mažai kampinį uždirbęs, bandęs realizuoti, Šaunas Grima dabar
dviems minutėms šalinamas iš aikštės. Lietuvos rinktinė turi kiekybinę vieną žaidėjo persvarą. Pasiaukoja čia rungtyniauja Ruseckas. Perima į tą kamuolį, kuris skrieja komandos draugui. Bandžiulis. Prieš šį pražanga. Prie kamuolio Ruseckas. Ne, dabar jau kitas riedulininkas, Bilotas. Gali būti pavojinga mūsiškio taka. Pabijansko perdamas į dešinę. Čia smūgis į vartus. Ir štai kaip galingai smūgiuoja Karolis Asanavičius. Žaidėjas dabar džiaugiasi parkritęs ant dangos. Štai taip. Karolis Asanavičius, 18-metis Vilniaus Žuvėdros Tauro klubo žaidėjas. Pelno savo pirmą įvartį tiek šiame susitikime, tiek ir čempionate. Na ir dabar jau ramiau Lietuvos komandai. Ji turi dviejų įvarčių persvarą. Žygimantas Balsiukas, Karolis Asanavičius. Žaidėjai, kurie pelnė įvarčius Lietuvos komandai. Ir lietuvaičiai pirmauja rezultatu 2-0. Labai gerai pavyko smūgis. Žemas, stiprus į vartų kampą. Ir bejėgis buvo Emilė Borgas. Maltos komandos vartininkas tame epizode. Na, tuo metu mažumoje rungtyniavo Maltos komanda, čia rungtyniavo į mažumoje, čia skirtingai, nei tarkim ledo ritulyje, kad ir pelna įvartį, vis tiek žaidėjas turi būti tą nuobaudos laiką, kurį susidirbo, dabar ir sėdė ant tų nubaustųjų solelių, Šaunas Grimė, svečių ataka, kol kas apsigina mūsiškiai, ir bandymas dabar gali būti surengti greitą kontro išpulį, Bilotas su kamoliu, prasižengė svečių komandos kapitonas Kamerelis. Na, gražiai driblinguoja dabar netoli 23 metrų linijos Darius Ruseckas. Tris įvarčius pelnės šiame čempionate. Čia įvartis nėra skaitomas, niekas nelietė kamulio. Taigi rezultatas lieka nepakitęs, užaidus beveik 9 minutės antroje rungtynių pusėje. Rezultatų 2-0, pirmauja Lietuvos rungtynė. Po pirmojo kėlinio mūsiškiai pirmavo 1-0, o dabar turi jau dviejų įvarčių persvarą. Tai yra šiek tiek saugesnė persvara. Pirmauja Lietuvos rungtynė žaidėjai. Vis dėlto buvo pražanga. Perimant kamuolį. Teisiklės pažiūrėjo Jaroslavas Ochockis. Vienas iš dviejų vyriausių Lietuvos rinktinės žaidėjų. Bando Maltos komanda kurti atakas, bando žaisti aštriau, tačiau kol kas didelių spragų mūsų rinktinės gynyboje nėra. Pavojingas momentas. Ir išsaugo kamuolį savo kontrolėje maltiečiai. Jie norėtų mažo kampinio. Jonatanas Borgas apeliuoja į mačo arbitrą. Tačiau čia nėra jokio šalendžerio. Nepakartosi per monitorių to epizodo ir nesitikinsi, ar iš tikrųjų buvo ir nebuvo, tarkim, neleistinas žaidimas zonoje. Tarkim, Eurolygoje ar pirmo, kada ir antro diviziono varžybose būna vaizdo kartuojimo techniką ir ten tokiuose, sakysime, ginčytinuose epizoduose galima prašyti kartuojimo, panašiai kaip teniso kortuose, tenisininkai prašo kartuojimo, dabar jau tinklinėje, kur vyksta, tarkim, moterų Grand Prix varžybos Jungtinėse Amerikos valstijose remontuota vaizdo kartuojimo aparatūra, taigi aukštesnio lygio divizionuose yra tokia galimybė pasitikrinti, ar iš tiesų teisėjas nesuklydo, ar iš tiesų buvo ar nebuvo taisyklių pažeidimas zonoje. Dabar mažasis kampinis, nors ir buvo dar ne zonoje kamuolys, tačiau buvo pavojingos atakos nutraukimas, taip traktuoja arbitrai tą epizodą. Ir antrasis mažasis kampinis prie Lietuvos rinktinės vartų. Ir be to dar porai minučių iš aikštės yra šalinamas Ernestas Ruseckas, 24 metų širvintiškis. O dabar Šaunas Grimė prie kamuoliuko.
Žiūrėsime, kaip baigsis ši standartinė situacija. Na dabar vienas iš mūsiškių anksčiau laiko išbėga nuo vartų linijos. Na tai yra labai blogai, nes dabar jau tik trise ir vartininkas lieka mūsiškiai. Anksčiau tai padaręs Vitalijus Rincevičius, dabar jau už aikštės vidurio linijos. Taigi dabar šansas didėja svečiams. Tačiau tuo šansu nepasinaudoja Maltos komanda. Na, tokios yra taisyklės. Kaip, tarkime, kažkuriuose kitose sporto šakose plaukime ar bėgime yra falstartas, tai čia lygiai taip pat, jeigu dar žaidėjas atliekantis mažą kampinį nepalėtė kamuoliuko, o besignančios komandos vienas iš tų keturių žaidėjų, kurie stovi ties vartų linijoje, bėga į link varžovų, tuomet teisėjas šalina tą žaidėją. Tam tikram epizodui, tiksliau, jis turi jau pagal taisyklės atsidurti ties vidurio liniją ir besignančios komandos žaidėjai lieka tik trise. Na, vieną kartą yra tekę matyti, kad net pasaulio lygoje tik du žaidėjai buvo likę ties vartų liniją, kadangi vieną kartą vienas anksčiau laiko išbėgo, po to, kai buvo pakartotinas mažasis antras išbėgo ir liko vartininkas bei du žaidėjai. Gerot žaidė Olandija ir kažkur į kitą komandą, dabar tiksliai nepasakysiu, bet tokie kurioziški epizodai irgi yra ryškinys šiuolaikiniame žolės riedulyje. 23 minutės lieka žaisti komandoms šiame susitikime. Bando lipti kiek įmanoma arčiau mūsiškių vartų. Maltos ekipo žaidėjo, kas jiems belieka, kai jie atsilieka 0-2 ir iki rungtynių finalinės arenos lieka jau mažiau nei 23 minutės. Svarbu dabar atsilaikyti mūsiškiams, nepraleisti įvarčio, na geriausia būtų dar įmušti vieną ir tuomet jau tikrai pirmaujant trijų įvarčių persvarą būtų galima ramiai laukti rungtynių pabaigos. Nors 2-0 yra neblogas rezultatas, bet jis dar tikrai negarantuoja pergalės šiame susitikime, nes šiuolaikinėme žolės ridulyje dviejų įvarčių persvara dar tikrai nereiškia pergalės, kai lieka žaisti daugiau nei 20 minučių. Klysta dabar svečiai, išleidžiamas kamuolys iš aikštės ribų. Mūsų rinktinės ataka, tačiau netikslus perdavimas ir vėl priversti esame gintis nuo Maltos komandos atakų, kurios pastaruoju metu intensyvėja. Tenka tą pripažinti, nori ar nenori, dabar Maltos žaidėjai tikrai smarkiai suaktyvino savo veiksmus, didesnėmis pajėgomis jau atakuoja, galbūt kiek rizikuoja, tačiau kodėlgi ne. Nes iš jų pusės žiūrint tikrai reikia bandyti perlaužti rungtynių eigą, tačiau dabar turėtų atsiverti daugiau erdvės ir mūsų komandos žaidėjams, ypač rengiant greitus išpuolius, greitas atakas, nes svečių komandos nariai labai didelėmis pajėgomis pastaruoju metu bando atakuoti mūsiškių vartus ir gali būti, kad pasitaikius progai Lietuvos rinktinės žaidėjai surengs greitą išpuolį, kuriam nebus pasiruošę Maltos komandos nariai. Na, vėl nepatenkinti Maltos žaidėjai ir čia labai jau intensyviai ginčiasi su rungtynių arbitru svečių komandos žaidėjas. Jis norėjo, kad būtų užfiksuota pražanga, tai Jonas Williamsas, tačiau už pernelyg didelį emocijų reiškimą Žanui Williamsui rodoma žalia kortelė ir mūsiškiai turi dabar vieną žaidėjo persvarą, kadangi Williamsas 2 minutės turės priverstinio poilsio. Yra dabar erdvės, reiktų ją pasinaudoti, Ruseckas. Nebloga mūsiškio taka, perdavimas kairiuoju kraštu Domantui Lekiui, tačiau šis riedulininkas nespėja prie kamulio. Praranda kamulį svečiai. Dar viena mūsiškio taka, tuo pačiu kairiuoju kraštu. Jackevičius, Darius. Ir čia mūsiškiai pažiūrė taisyklės. Kontroliuoja kamuolį dabar neblogai Maltos komandos žaidėjai. Kairiuoju kraštu veržiasi Borgas.
prieš jį pažiūrė taisyklės Algirdas Steskevičius. Tęsiasi Maltos ataka, perdavimas į mušimo zoną. Čia mus iškišiai čia šalto kraujiškai, tiksliai. Ir kamuolys pas Domantą Lekį. Prašo kamuolį Ruseckas, gauna jį. Tiesa iš ties vidurių dabar kamuolį žaidimą. Gražina mūsiškiai, tai daro Vaidotas Kringelis. Šiaulių Klevo komandos žaidėjas, taip pat jaunas 19 metų riedulininkas, kuris šiame čempionate jau yra pelnęs vieną įvartį. Vėl nepavyksta kamuolio stabdyti Lekiui. Iki mačo pabaigos lieka lygiai 19 minučių. Vieną įvartį mušė iki pertraukos, mūsiškiai rezultatą padvigubino antrajame kelnyje ir dabar pirmauja 2-0. Tiesmukiškas perdavimas, kuris neturėjo jokios logiškos atakos pabaigos. Gražinamas kamuolys mūsiškiams ir jie dabar tolimais ilgais perdavimais bando išvesti kažką į priekį iš savo komandų žaidėjų. Priekyje dabar Tadas Pabijanskas. Nepavyksta dabar Jaroslavui Suchockiui. O čia gali būti pavojinga Maltos komandos ataka, tačiau labai drausmingai grįžta į gynybą. Trenerio Maldo Chmieliausko auklėtiniai. Ir perimtas kamuolys, bei galimybė vėl greitam išpaliui. Balsiukas. Bijanskas. Gerai, priimtas kamuolys. Gali būti ir čia įdomi ataka. Tačiau vėl techninis brokas, galbūt ir nuovargis daro savo. Yra klaidų. Puolime nieko nepadarysi, klysta be jų komandų žaidėjai. Dabargi svečiai. Grima. Aktyvus šis žaidėjas. Jis ir mažuosius uždirba ir bando juos realizuoti. Ir ginčiasi su arbitrai. Žodžiu, daug emocijų išlėja aikštėje. Šaunas Grima. Dabar mušimo zonoje kamuolys ir vienas tarp keturių atsidūręs Tadas Pabijanskas. Tikrai dabar įspaudžia maksimą. Na, suprantama, gal būtų maksimas, jeigu būtų įmušęs įvartį, bet iš esmės jis tikrai sužaidė gerai, prisitaikė, atliko smūginą, galbūt ne visiškai tikslų, bet esmė tame, kad vienam buvus tarp keturių žaidėjų, jis sužaidė tikrai racionaliai, protingai ir, manyčiau, už tai jis nusipelnė gausių žiūrovų aplodismentų, kurie susirinkę čia tribūnose, labai aktyviai palaiko mūsų šalies nacionalinės rinktinės komandą. Balsiuko perdavimas į priekį. Suchockis, Balsiukas. Ši žaidėja šiandien jau pelnė įvartį. Jau iš viso jis yra jau pelnęs 6. Tai yra rezultatyviausias Lietuvos rinktinės žaidėjas. Antras pagal rezultumą yra Darius Jaskevičius, kuris yra pelnęs 3 įvarčius. Ruseckas. Perdavimas į mušimo zoną. Mažų kampinių nėra, tačiau tęs savo ataką Lietuvos rinktinė. Vėl Ernestas Ruseckas. Dabar jau Vaidotas Kringelis. Balsiuko perdavimas. Štai, kokia gražia taka ir koks nuostabus įvertis. Na, fantastiškai gražia taka ir kiek man teko matytis, galiu pasakyti, kad tai yra turbūt gražiausias įvertis iš visų įverčių, kuriuos pelnė šiame čempionate Lietuvos komanda. Karolis Asanavičius pelna savo antrą įvertį šiandieną. Puikus buvo Žygimanto Balsiuko perdavimas. Tikrai, na, pastebėjo beikertantį žaidėją. Na, buvo. Šie žaidėjai šiandieną tikrai rungtyniauja puikiai ir Karolis Asanavičius šiandieną pelno jau antrą įvartį, nors iki tol per vykusius 4 susitikimus nebuvo jam pavykę pasižymėti nei karto. Taigi 3-0. Toks yra rezultatas ir dabar jau, na, galima sakyti, be 5 minučių, o jeigu būtų visiškai tiksliam, be 15 minučių esame bronzos medalių laimėtojai. Taigi Lietuvos rinktinė artėja prie istorinio vėlgi pasiekimo. Nesvarbu, kad tie bronzos medaliai nepakels į aukštesnį divizioną mūsų vyrų, bet tarkim ir moralinis pasitenkinimas ir tuo pačiu viso čempionato
įvertinimas yra tikrai neblogas, jeigu mums pavyktų iškovoti bronzos medalius tarp 8 komandų. Turbūt jau nusvirs rankos ir Maltos komandai vis dėlto likviduoti 3 įvarčius, žaidžiant su šeimininkais, kuriems pralaimėjai pirmąjį susitikimą pogrupėje 2-4, dabar atsilikinėjai 0-3 yra be galo sunku, motivacija taip pat daro savo ir kol kas maltiečių veiksmuose bei veiduose sunku išvelti kažkokią ugnelę, atikėjimą, kad per tas likusias 14 minučių jie galėtų likviduoti 3 įvarčių deficitą. Perima kamuolį mūsiškiai, tačiau labai negausios jau pajėgos yra polime. Vienintelis Vaidotas Kringelis. Dabar šiek tiek daugiau mūsų komandos žaidėjų jau yra varžovo aikštės pusėje. Čia taisyklės pažeidžia svečių kapitonas Markas Kamerelis. Perdavimas į mušimo zoną su kamuoliu mūsiškiai ir čia smūgis per lazdą, kamuolys atitenka svečiams. Priminsiu, kad mūsų komanda žaidė B pogrupėje, iš viso 8 komandos, dalyvauja Vilniuje vykstančiame Europos 4 diviziono čempionate ir Lietuvos komanda tą pačią Maltą, su kuria rungtyniavo šiandien dėl 3 vietos, pogrupėje nugalėjo 4-2, be to mūsiškiai 3-0 įveikė Kiprą ir 5-1 laimėjo prieš Suomiją. Na ir vakar čempionato pusfinalyje po atkaklios kovos 2-3 buvo nusileista Slovakams. Šiandieną vėl kol kas viskas klostosi labai sėkmingai. Pirmaujame rezultatu 3-0, svečių ataka ir uždirbtas mažasis kampinis. Dabar atsimušė į Algirdo Jackevičiaus koją kamuolys, taigi mažai kampinį skiria mačo arbitrai prie Lietuvos rinktinės vartų. Taip jau įprasta Šaunas Grima prie kamuolio. Nelabai sėkmingai stabdomas kamuolys ir dabar jau praškiai grįžta visi žaidėjai, kurie buvo už vidurio linijos ir likviduotas pavojus. Bei šansas surengti greitą ataką, nepavyksta smūgis dabar Jaroslavui Suchockiui, tačiau apdoroja kamuolį, atrodo jau valgė Darius Jaskevičius, bet po to slysteli lygioje vietoje ir vėl kamuolys atitenka Maltos komandai. Na, dabar galime rungtyniauti, jau kaip sakoma, ir drausmingiau gynyboje, nėra tos būtinybės, išdegus akis, bėgti į priekį, rezultatas teigiamas, pirmaujame mes rezultatų 3-0, lieka žaisti jau tik 11 su trupučiu minutės, taigi artėjame prie to istorinio slenkščio, kai Lietuvos komanda pasidalins Europos čempionato medaliais. Nesvarbu, kad tai yra tik 4 divizionas, tačiau pradžia vis tiek turi būti kažkada ir ta pradžia, sakyčiau, Europos čempionato batalijų yra tikrai nebloga, nes vakar buvome labai arti lygiųjų su Slovakais, nepavyko realizuoti pabaigoje kelių mažųjų, 3 beros mažųjų kampinių, taigi galėjome net ir galbūt būti finale, tačiau štai kokia klaida ir dabar, na, jau pavyksta tiesiog ištelėti lazdą svečių komandos žaidėjų ir rikošetu skrėja labai aukštą trajektoriją kamuolys. Įvartis įskaitomas ir rezultatas tampa 3-1. Tomas Dežavanis pelno įvartį ir lieka žaisti dar 10 minučių. Taigi dabar jau yra šiek tiek didesni šansai, nesakau, kad jie dideli, bet jau gali vėl kaip reikiant kipti atlapus mūsiškiams svečiai, nes jie ką tik pelnė įvartį ir paprastai po pelnyto įvarčio būna šiek toks emocinis pakelimas.
komandoje, kuri pasižymėjo, šiuo atveju Maltos ekipa. Tačiau pagal žaidimą nenusipelnė šiandieną Maltos žaidėjai. Štai, atstatomas tas pas trijų įvarčių pranašumas, be priežiūros paliktas mūsų komandos žaidėjas. Darius Jaskevičius pelno savo ketvirtą įvertį šiame čempionate. Ir manyčiau, kad visos net menkiausios abejonės dabar vėl įsisklaido. Rezultatas tampa 4-1 Lietuvos rinktinės naudai ir mūsiškiai tikrai labai greitai, neprabėgus nei minutiai, vėl atstatė tą pačią trijų įvarčių persvarą, kurią turėjo likus žaisti kiek daugiau nei 10 minučių iki finalinės rungtynių sirenos. Matau, jau yra ir Danijos, ir Slovakijos komandos, jos žais finalo susitikimą, tačiau taip, tai bus kova dėl šio ketvirto diviziono čempionų vardų, bet realiai šios abi komandos jau pasiekė savo tikslą, abi pateko į trečiąjį divizioną ir kitą met nei Danų, nei Slovakų mes čia nematysime, o matysime komandas, kurios iškrito iš trečiojo diviziono, tai Turkija ir Švedija. Jos pakeis būtent tas dvi iš šio diviziono jau aukštesnį iškopusias komandas. Dar vienas ilgas perdavimas, šį kartą nepasiekė jis adresato, bet svarbiausia yra dabar rungtyniauti ramiai, šaltakraujiškai, esant galimybėj perkelti veiksmą prie svečių vartų, nesant jos drausmingai žaisti gynyboje ir tuomet nebus nervingos mačo pabaigos, galėsime ramiai džiaugtis bronzos medaliais ketvirtajame Europos žolės riedulio divizione. Maltos komandos ataka, daug žaidėjų dalyvauja joje, bet techninis brokas, stabdant kamuolį, neleidžia jiems įsiveržti į zoną, dabar perdavimas ir čia kamuolys toliau išlieka Maltos rinktinės kontrolėje. Borgas, perdavimas Kalėjai. Taisyklės pažeistos prieš mūsų komandos žaidėją, Tomą Kušlevičių. Gal ir teisingai, rungtyniauja mūsiškiai, dabar tiesiog nereikia driblinguoti, nereikia varinėti to kamulio prie savo zonos, paprasčiausiai yra išmetamas kamuolys, toliau į varžovo pusę, o ten jau, kaip sakoma, pagal situaciją, kai bus, tai bus. Svarbiausia, perkelti veiksmą toliau nuo savo vartų ir nesuteikti didesnių šansų Maltos komandai. Leidžia tęsti ataką. Teisėjas maltiečiams. Dar kartą jie bus su kamuliu. Laikas nenumaldomai tirpsta. Jau tik 6 minutės. Šiek tiek daugiau. Lieka iki rungtynių pabaigos. Apsigina mūsiškiai. Bet kamuolys išlieka Maltos riedulininkų kontrolėje. Dabar jau labai susispaudė prie savųjų vartų. Yra Lietuvos rinktinės žaidėjai ir uždirbamas mažasis kampinis, nes patakė kamuolys į Alberto Kušlevičiaus koją. Ruošiasi ilgai paduoti kampinį, dabar mus iškepsiskaičiavo, tik trise buvo ties vartų linija, kaip žinia, pagal taisyklės turi būti vartininkas ir 4 žaidėjai, taigi atbėga dabar ketvirtasis žaidėjas, Pabijanskas, ir dabar mažasis kampinis prie mūsiškių vartų, metimas į vartus, na vėl tokia rikošetinė įdomi trajektorija, skriejo kamuolys, jis neįskriejo į vartus,
kažkas iš mūsiškių lietė kamuolį, jis pakeitė kryptį, bet jis nepataikė į vartų stačiakampį. Žygimantas Balsiukas. Dabar prie kamuolio, jis meta kamuolį į varžovų zoną. Puikiai rungtyniavo šis jaunas, gabus, perspektyvus Širvintiškis. Pelnė jis 6 įvarčius per 5 rungtynes, taigi daugiau nei po vieną įvartį vidutiniškai mušė Žygimantas Balsiukas šiame čempionate Lietuvos komandai. Ir pagal šį rodiklį jis buvo ryškus lyderis Lietuvos rinktinėje. Pagal įmuštus įvarčius antras taip pat jo komandos draugas Širvintiškis Darius Jaskevičius, kuris yra pelnęs šiandieną įmuštų įvarčių 4 įvarčius. Dar vienas mažas kampinis. Tačiau laiko lieka jau labai nedaug. Mažiau nei 4 minutės lieka žaisti komandoms. Svečiai kels dar vieną mažą kampinį ir dabar prie kamulio jau kitas žaidėjas. Jonas Williamsas. Smūgis į vartus ir Mozūra. Mozūra gelbsti komandą, tačiau lietė koja kamuolį Tomas Kušlevičius, taigi dar vienas mažasis kampinis, na dabar nebėra taip jau baisu, net ir įmušus įvartį Maltos komandai realiai nebūtų jokių realių galimybių kažką radikaliai pakeisti, kalbant apie rungtynių baigti, nes 3 įvarčiais pirmauja mūsų komanda ir laiko lieka jau visiškai mažai, tuo labiau, kad laikas nėra stabdomas, ar po įvarčių, ar atliekant mažą kampinį, taigi laikas nenumaldomai bėga ir Lietuvos rinktinė netrukus galės jau oficialiai džiaugtis 3 vieta, laimėjus mažuosius bronzos medalius, taigi priminsiu visus mūsų rinktinės vyrus, kurie atstovavo šalies komandai šiame 4 Europos čempionate, vartininkai tai Tomas Mazūra ir Nikas Andrašiūnas, aikštės žaidėjai Karolis Asanavičius, mažasis kampinis, Karolis Asanavičius, Domantas Lekys, Algirdas Jackevičius, Ernestas Ruseckas, Darius Jackevičius, Vaidotas Kringelis, Julius Bandžiulis, Jonas Bagdonavičius, Gedrius Grizdžiuška, Jaroslavas Suchockis, Albertas Kušlevičius, Arvidas Bilotas, Tomas Kušlevičius, Žygimantas Balsiukas, Vitalijus Rincievičius, ir Tadas Pabijanskas, štai šie 18 vyrukų, kurie atliko tikrai puikų darbą, suteikė daug teigiamų emocijų Lietuvos žolės riedulio fanams, žiūrovams, kurie taip pat labai puikiai palaikė Lietuvą ir šie 18 vaikinų, taip pat ir trenerių štabas su Romualdu Chmeliausku prieš akyje, galės džiaugtis iškovotą 3 vietą šiame Europos čempionate. Šiandieną jau 2 įvarčius pelnės, Karolis Asanavičius prie kamulio. Galimybė dar pelnyti įvartį kažkuriam iš Lietuvos rinktinės žaidėjų, galbūt Balsiukui pagerinti savo statistiką ir pelnyti ne 6, o 7 įvarčius čempionato eigoje. Taigi žiūrėsime, ko pasibaigs šį standartinę situaciją prie Maltos komandos vartų. Po švilpuko, nu, kol kas neleidžia arbitras tęsti šio standarto, dabar jau taip, galima tai daryti ir nesėkmingas kamuolio stabdymas. Darius Jaskevičius netiksliai prispaudžia kamuolį prie dangos, o kol neužfiksuoja kamuolio, tol negalima tęsti atakos, tokios yra taisyklės, taigi dabar jau Maltos komandos ataka prasidėjus prieš paskutiniai šių rungtynių minutei. Balsiukas. Maltos komanda taip pat rungtyniavo labai neblogai, jeigu tarkim pažiūrėjus į šios komandos reitingą ir apskritai praėjusių
keletą metų atgal rezultatus, jį tikrai padarė didelę pažangą ir maltiečiai, sakyčiau, visiškai pelnytai, kiek teko stebėti čia, praškai visas komandas teko matyti, visiškai pelnytai, sakyčiau, yra stipriausių ketvirtuke. Ir apskritai, šis čempionatas turbūt daugumos teko bendrauti ir su moterų žolės riedulio rinktinės atstovais ir su federacijos žmonėmis. Na, visi pripažįsta, kad realiai čia komandos įsidėsti pagal tą dėsningumą, pagal tą potencialą. Taip, mes galime apgailestauti, kad lietuviai nepateko į finalą, kad nepateko į aukštesnį divizioną, tačiau vis dėlto žiūrint globaliai, tai yra teisinga, kai komandos, kurios yra potencialiai stipresnės, užima aukštesnės vietas. Ir jeigu mes pažvelgsime į tą pirmą ketvirtuką, tai tikrai turbūt dauguma sutiks žolės riedulį išmanančių žmonių, kad tas ketvirtukas ir tos, sakysim, vietos užimtos yra dėsningos. Na, dar neaišku, kas bus pirma, kas bus antra, Slovakija ir Danija, tačiau jau abi pateko į aukštesnį divizioną ir ten jau, tik kaip sakoma, prestižo klausimas tapti čempionais, bet formaliai abi komandos kitais metais žais aukštesnėme divizione, na, o lietuviai yra treti, jie turbūt treti ir buvo realiai pagal savo potencialą, pagal savo pajėgumą šiame čempionate, vis dėlto tiek danai, tiek slovakai yra bent šiai dienai šiek tiek stipresni už mūsiškius. Taigi sveikinimai visai Lietuvos komandai, iškovojus bronzos medalius, sveikinimai trenerių štabui, kurie taip pat tikrai gerai padirbėjo, gerai pasiruošė, paruošė namų darbus, puikiai organizavo ir federacijos vadovai šį ketvirtąjį pagal pajėgumą Europos čempionatą ir patenkinti liko daugumos svečių komandos vadovų, trenerių, visą organizaciją, visų šiuo renginiu. Na, o visiems Lietuvos žolės riedulio sirgaliams šiandieną yra tikrai šventė. Lietuvos vyrų rinktinė, nacionalinė rinktinė pirmą kartą per savo gyvavimo istoriją tampa Europos čempionato prizininkė. Trečioji vieta, iškovota čia Vilniuje, tikrai yra puikus laimėjimas. Norėtųsi palinkėti Lietuvos vyrams neapsiriboti šią pergalę, siekti aukštesnių tikslų, galbūt po metų po kitų, patekti aukštesnį į trečiąjį divizioną ir taip kilti iki pat elitinio diviziono ir kažkada galbūt po 10-15 metų rungtyniauti jau kaip lygų su lygiais, su olandais, vokiečiais, argentiniečiais ir stipriausiomis kitomis pasaulio komandomis. Dėkoju visiems žolės riedulio aistruoliams, kurie buvo kartu visą savaitę. Su mumis aš Sport TV komentatorius Gintaras Brazdžionis, visiems tariu sudie ir iki kitų susitikimų.